Supranti, jinai pradėjo bendrauti su ta nekokia mergina, kur nešvarius ten darbus, kiek žinau, galimai ten yra dirbusi ten kažkur tai Kaune. Ir aš jai sakiau, net nejaukauk, nebandai su ją bendrauti, nu. Tu nejaukauk, vaikeli, kad tu darai. Nu. O jinai, kur aš paskui pradėjo slaptai bendrauti. Ir jinai paskui pradėjo vat, tą vat, mano buvusią merginą nuteikinėti prieš mane. Stumt ant manęs pasakot, kaip čia tu nebūk, tu čia gali geriau, tu čia tralele. Ir nuteikia jauną žmogų, žinai, prieš mane ir viskas sugriovimo. Gal jai į naudą, gal jai dabar geriau gyvena, aš nežinau, aš pats nebuvau ten, žinai, ten visų 100% laimingas, bet tikrai linkiu aš jai sėkmės, kad čia tegul nebendrauju su kom noriu, sakau, gerbiu, dėkoju už viską, myliu kaip draugeną.